Norėjau aš jums dar tokia pasakyti mintį, kad turbūt matėte visi irgi apie tai, kad Armonaitė pasiūlė leisti pardavinėti maisto produktus, kurie yra išėję iš galiojimo laiko. Ir čia mes galime kritikuoti tą Armonaitę, kokia ji bloga, kaip ji taip gali daryti, apeliuoti jos sąžinę, kurios ji neturi. Tiesiog tai yra darbotvarkė ir jie tiesiog, būdami visiški cinikai, psichopatai, jie net to mėgaujasi. Nes pasakyti tai, kad jūs valgykite pagedusi maistą, tai reiškia, jie sako, jūs apsinuodykite žmonės. Ir tai yra ne tai, kad cinizmas, tai yra faktiškai mano supratimu, tai yra jau kaip ir kriminalas. Jeigu aš būčiau Lietuvos koks vienvaldis vadovas, aš Armonaitę tikrai pamokinčiau, aš ją perauklėčiau. Nereiktų jos nei sodinti į kalėjimą, nereiktų jos dar ten kažką jai padaryti už tai. Tiesiog ji turėtų būti perauklėjama. Ji turėtų sunkiai dirbti, realų darbą, kokia darbo stovykla, ir ją maitinti to sugedusiu maistu tol, kol ji nuoširdžiai jie suprastų, kad buvo neteisi, nuoširdžiai atsiprašytų, atgailautų Lietuvos žmonių ir tada būtų paleista į laisvę. Ta kartelė yra nuleidžiama sąmoningai. Jūs šiandien valgykite sugedusi maistą, o rytoj gal jūs iš vis nevalgykite, vieną kartą valgykite savaitę, tada išeis kokie influenceriai, pradės kalbėti, kad kartą pavalgyti savaitę tai yra labai gerai dėl sveikatos, badavimas nėra blogai. Jie visą tą savo cinizmą visą laiką suras, tam cinizmui suras savo tuos pateisinimus. Ta kartelė paprastiems žmonėms bus leidžiama vis žemiau, žemiau ir žemiau, kol žmonės bus apdeidinti kitokio lygio, kad jie net nesupras, kad jie jau virto gyvuliais, nors ir dabar jau dauguma iš mūsų yra tiesiog gyvuliai. Ir bet kartelė, žiūriu, toliau vis leidžiama žemyn ir žemyn. Jeigu dvasingas žmogus, jis tą nepriteklių ir tą žeminimą, jis vis tiek profiltros, jis jį nuris ir jo nepalauš. Bet dauguma iš mūsų nėra tokie jau dvasingi žmonės, tiesiog dauguma žmonių gyvena paprastomis problemomis, jie tiesiog nori išgyventi ir kada juos spaudžia, jie tiesiog bando laviruoti, bando prisitaikyti. Vieni turi savo linijas, vieni kažkiek prisitaiko, bet turi savo raudoną liniją, kurios neperžengs nei su sąžine, nei kompromisą, o kiti ta linija, tos linijos neturi, vieni mažiau, kiti daugiau, čia priklauso nuo žmonių, bet bendrais brožais aš tikrai galiu pasakyti, kad kartelė yra nuleista labai, labai žemai. Jūs valgykite maistą išėjusi iš galiojimo, jūs apsinuodykite ir taip sutaupysite pinigų. Kas gali tai pasakyti? Tai jūs tada pagalvokite, kokie žmonės jūs valdo. Ir jie atėjo taip vadinamo pažangaus jaunimo elito, kuris gyvena daugumoje Vilniuje dėka Laisvės partija. Ir negalvokite, kad konservatoriai, kurie buvo koalicijoje su jais, yra kitokie. Negalvokite, kad Ignas Vėgėlė bus kitoks. Dabar matau, išlindo net Igno Vėgėlės tekstai, kuriuos jis rašė pandemijos laikotarpiu. Ir
Šiandien atkreipiau dėmesį į vieną jo pasakymą, kad reikėjo žmonės uždaryti namie daug, daug griežčiau savaitgaliais. Ten nepamenu to konteksto, bet jis ten irgi pažerdavo tų perliukų. Ir nesuprantu, kaip žmonės, kurie neva myli Lietuvą, nori permainų, paima ir išsikelia tokį Jėzų Kristų, tokį naują mesiją. Tai yra jų problema, aš daugiau apie tai nekalbėsiu, tiesiog, kaip minėjau, tada neverkite, jeigu jūs nematote tikrai žmonių, kuriuos reiktų iškelti, jeigu jūs jų nematote, tai yra taip pat jūsų problema. Aš nieko negaliu padaryti, jeigu jūs esate akli. Aš ne Dievas ir aš jums regėjimo tikrai neatstatysiu. Taigi, kartelė, kaip sakau, yra nuleista labai žemai. Klausimas, koks bus sekantis jų žingsnis? Koncentracijos stovyklos, atviras fizinis susidorojimas. Jie eina prie žmogų visais frontais. Jie eina ir per geoinžineriją. Neaišku, ką jie purškia mums ant galvų. Yra naivoliai, kur to, kol Delfi apie tai neperskaitės, jie niekada tom nepatikės, nors yra viskas dokumentuota tų pačių karinių ministerijų, Pentagono, kad vyksta geoinžinerijos programa. Aš sąmoningai nevartoju to žodžio chemtrailai, tai daugumai skamba kaip konspiracijos teorija. Aš vartoju mokslinį terminą geoinžinerija. Ir, kaip sakiau, eina jie visais frontais, per geoinžineriją, per genetiškai modifikuotą maistą, per chemizuotą maistą, nes chemizuotas maistas ir genetiškai modifikuotas maistas yra du skirtingi dalykai. Tikro ekologinio maisto jau žmonėms bus tikrai labai labai sunku įpirkti. Jo dar yra, bet patikėkite, jį valgys tik elitas. Ir tas elitas, kuris valdo mūsų Lietuvos administratorius, sąmoningai leidžia jiems gerai uždirbti. Pasižiūrėkite, kokios jų algos. Jie tikrai nebadaus, jie tikrai nepirks maisto, kuris yra išėjęs iš galiojimo laiko. Grybauskaitės pensija ar 10 tūkstančių eurų, jį pirks ekologinį maistą, pati geriausia, koks yra Lietuvos rinkoje. Bet nežinau, kokia Armonaitės yra alga, kaip Seimo narės, bet manau, kad jos alga taip pat neleis jai badauti ir pirkti maistą, kuris yra išėjęs iš galiojimo. Ir jie tas algas nusistato patys. Lietuvos šeimininkai leidžia jiems tai daryti. Dėl to yra sukuriamos dirbtinės kastos. Jie ir mes. Ir tie driskiai, kurie vargšai, driskiai, dauguma iš jų taip pat, tas, kuris neturi pinigų ar yra vargšas, jis nebūtinai yra mūsų žmogus, jisai gali turėti tamsią sielą ir jis norės visą savo esybę būti toks kaip jie ir viską darys, padlyzinsis, eis stukalins, kad pasidaryti savo geresnę padėtį. Dėl to aš sakau, kad tos kastos, kurios yra sukurtos Lietuvoje, prie gero neprives. Ir turėdami visus tos įrankius, masinės durninimo priemonės televizija, jie sugeba paveikti jaunimą. Ir aš ką dabar matau? Aš matau, kad jaunimas, jis net nesupranta, kad yra labai gerai apdorotas. Jis tai priima kaip duotybę, kaip normalų gyvenimą. Ir visada aš dabar, kai matau tos tą gyvenimą Lietuvoje ir nebūtinai Lietuvoje ir Europoje, aš prisimenu tą žymėją Aldous Huxley paskaitą Berklio koledže, kurią jis skaitė Amerikos elitui, būsimam elitui, ir tą paskaitą jis skaitė prieš 60 metų. Ir jo pagrindinė mintis buvo ta, kad
Visada žmonijos istorija vyko revoliucijos, visokie karai ir žmonės karts nuo karto sukildavo prieš tą elitą. Revoliucijos, sukilimai, žinoma mes istorija. Tai jis, jo mintis buvo tai, kad mes padarysime su technologinė era taip, kad žmonės net nesupras, kad yra vergai, jie net garbins savo tą statusą. Ir taip jie pasieks tą naują pasaulio tvarką, kada kiekvienas pirstelėjimas jiems bus žinomas ir užkardintas. O dauguma tų aviečių tiesiog džiaugsis tom gyvenimu, džiaugsis tą virtualią tikrovę. Ir jis minėjo tos skaičius, kad vis dėlto bus tokių žmonių, kurie niekada nepasiduos tai manipuliacijai, tai 20%, 20%, kurie faktiškai bus labai lengvai manipuliuojama ir 60% tos avytės, kurios bus vedžiojamos ten, kur tuo metu elitui bus reikalingos. Ir niekas nepasikeitė, jie tai suprato jau anksčiau ir tas technologijas, kurias jie yra įvaldę, jie naudoja ir dabar. Lygiai tas pačias technologijas jie naudoja ir su Igno Vėgėlės to iškelimu. Niekas nieko naujo ir aš savęs klausiu, kodėl jie turėtų kažką keisti, jeigu kiekvieną kartą viskas suveikia jiems gerai. Ir čia mes galime kalbėti iki ryto. Tiesiog žmogus, tas vidutinis Lietuvos žmogus yra, nežinau kaip čia lietuviškai pasakyti, tikrą lietuvišką žodį panaudoti nuo apdeitinimo. Jis tiesiog yra apdeitintas ir jis jau nebegali suvokti tai, kad yra jo manipuliuojama. Jis save laiko labai protingu, viską žinančiu, nors faktiškai niekada nesigilino į tikrą informaciją, niekada neanalizavo tikrosios faktologijos. Jis susiformavo mokykloje, jis susiformavo vaikystėje, o mes žinome, koks švietimas ir kokios mokyklos Lietuvoje tapo per 30 metų su įvairiomis švietimo reformomis. Ir su kiekviena diena bus tik blogiau. Ir tokia situacija kažką pakeisti yra gana sunku. Aš galvoju, kad Lietuvos žmonės dar nėra visiškai nuzombinti kaip vakaruose. Nors Laisvės partija daug ką daro, kad Lietuvos miestų gatvės atrodytų kaip Filadelfijoje, kaip Los Andželė. Ir mes dar negalime Lietuvos miestų lyginti su Amerikos miestais. Tas, kas dedasi Amerikoje, tiesiog jau nebeišlaiko jokios net kritikos. Apie tai nerodo nei Delfi, nerodo nei LRT. Kaip sakau, dar Lietuvos žmonės turi šansą, bet turi būti kažkoks didelis sukrėtimas, kuris žmonės tiesiog pažadins iš to miego, kuriame jie dar miega. Jie save skaito pabudusiais, nors jie nėra jokie pabudėliai. Jie tiesiog kažkiek pradėjo domėtis per tą pandemiją, nes matė jau tą tokią koncentracijos stovyklą, kuri artėja ir jie savisaugos instinktų skatinami, jie tiesiog pradėjo domėtis kas, kur ir kaip ir sužinojo nemažai dalykų, bet daugiau nieko ir nesurišo. Tai tiesiog fragmentinis mąstymas ir jie negali surišti tos geopolitikos, negali surišti kitų dalykų ir dėl to situacija yra labai liūdna. Jie negali atsakyti į klausimą, kodėl, jie nežino, kodėl Lietuvoje yra tokia situacija. Jie kaltina konservatorius, nors konservatoriai yra tik pasekmė. Jie tvirtai įsitikinę, kad mes iškovojame laisvę prieš 30 metų. Jie nesupranta, kad mes buvome taip pat didžiųjų jėgų
manipuliantai, manipuliantų aukos, jie to nesupranta, jiems yra duota graži tokia pasaka, jie ją tiki ir po pasakomis tiki vaikai. Dėl to, aš sakau, dauguma žmonių yra vaikai ir elgiasi kaip vaikai. Todėl, kaip minėjau, gal tas didelis sukrėtimas, kuris matyt artėja, nes aš nematau jokios kitos logiškos pabaigos visame tame še, kuriame mes esame. Gal tas didelis sukrėtimas kažkiek duos tokį naują startą ir tai yra ne garantija. Kaip sakoma, belieka mums laukti ir viską mes patys greitai sužinosime, kas ir kaip bus. Tai tiek tada šiam kartui. Norėjau šiandien apie tą YouTube'ą pakalbėti, kad vėliau ar anksčiau visi mes pradingsime. Ir tiesiog žinokite, kad yra Telegram kanalas ir visada mes ten galėsime susitikti. O jums linkiu sveikatos, tos ištvermės, kuri reikalinga gyvenant Lietuvoje, ir nepamesti sveiko proto. Tad būkite sveiki ir tada iki kitų kartų.